Mėly televizijos ir darbuotojai, ir tuo pačiu žiūrovai, ir visi tie, kurie savo namuose būtent priėmė į savo šeimos narius Lietuvos televiziją. Tai žmogui 60 metų tai iš ties labai nedaug, bet televizijai 60 metų tai turbūt atrodytų lyg kūdikystė. Nors per tuos 60 metų iš tikrųjų televizija sugebėjo, Lietuvos televizija sugebėjo įsitvirtinti mūsų visų širdyse. Ir įsitvirtino kaip tikras ištikimas bičiulis, o kai kuriuose šeimose kaip ir šeimos narys. Na ir visi tie legendiniai veidai, tie fantastiški žurnalistai, kurie prieš tiek metų lankė mūsų namus, išties paliko mums pasidarė labai artimi ir savi. Ir turbūt reikėtų vis dėlto paminėti ir tai, kad Lietuvos televizijos reikšmė įsirašė amžiams į mūsų Lietuvos istoriją, būtent dėl tragiškų sausio 13-osios įvykių, kuomet tūkstančiai žmonių buvo susirinkę prie bokšto ir gyvas Eglės Bučelytės balsas eteriai iš tikrųjų tapo kiekvienoje šeimoje, kiekvienam iš mūsų lietuvių tikrai brangus to pasiryžimo laisvei simbolis. Na, bet tuo pačiu Lietuvos televizijai tai yra labai rimtas įpareigojimas, nes nors ir mylime Lietuvos televiziją labiau, bet iš jos ir daugiau reikalaujama ir tikimas iš jos daugiau. Ir mes aišku tikimės, kad Lietuvos televizija išliks ir ateityje tuo tikruoju aukščiausios kokybės žurnalistikos bastionu. Ypač tai yra labai svarbu šiandien, kai pati objektyvios žurnalistikos samprata išgyvena didelės permainas ir iš tikrųjų tai didelius iššūkius. Na ir turbūt reikėtų įkvėpti drąsos, nors tai atrodo iš pažiūros tikrai nelengva užduotis, bet tai vis dėlto yra įmanoma misija. Ir todėl 60-mečio proga norėčiau palinkėti visiems Lietuvos televizijos darbuotojams neprarasti to ūpo, neprarasti ryšto, tikėjimo, to vidinio tikėjimo ir atsakomybės jausmo, kuris visada buvo ir yra ir turbūt bus būdingas Lietuvos televizijos darbuotojams. Stiprybės jums!